Lietuvos futzalo atkrintamosios varžybos emocijų prasme yra lubos. Nepriklausomai nuo užimtų vietų, komandos kimba į atlapus pripažintiems favoritams. Gargždų pramogų Jonavos Vikingų poroje favoritų kaip ir nėra, todėl nuspėti galutinį laimėtoją apskritai neįmanoma. Pusfinalio serijoje iki dviejų pergalių 1-1, o Gargžduose įvyksančiose rungtynėse paaiškės antrasis finalininkas bei ekipa, kuri varžysis dėl trečiosios vietos. Penktadienį 20:30 Gargždų pramogos Jonavos Vikingai, tiesiogiai per Sport1 ir Sport1 HD.